Silvestrai, kas sukūrė tavo įvaizdį ir ką jis reiškia? Kaip ir visi kiti mūsų komandos nariai lietuviai, tai ir Red Carpetui, Turkas Carpetui pasirinkome lietuvių dizainerį, kuris gyvena Londone, tai visi lauru jam. Ar šokiems nekaršta su šiais apdangalais? Manau, kad šiek tiek gal ir karštoka, bet dėl grožio viską galima padaryti. O sakykit, ar jie mato kažką šiuo metu? Kadangi jie neturi veidų, tai kaip ir nieko ir nemato. O sakyk, koks jausmas būti ant šio kilimo? Kaip dabar jautiesi? Šiaip labai keista. Visi įsipuošia, visi gražus, skirtingose savo kažkokiuose burbuliukuose. Atrodo kažkokiam filme, kad esu iš tiesų. Labai keistas jausmas.